Taip, sveiki. Taigi, šiandien parodysiu Jums Python programavimo aplinką, kurioje Jūs galite valdyti robotuką. Čia matote jos, kaip sakant, erdvę ir čia visokių sienų galima pridėlioti ir pažiūrėti, ką Jis daro pagal šį čia parašytą programą. Taip, galim greitį reguliuoti. Jis eina, parodo kiekvieną eilutę, kurią vykdo ir to pačiu padaro tai, kas liepta. Dabar jis čia vaikšto ir stengiasi apeiti visas sienas. Taip. Iš kur ta aplinka atsirado? Vadinasi, jinai žurklė, tai nieko iš esmės nesako. Jinai atsirado iš gal prieš kokį gerus 20 metų, o gal dar daugiau, sugalvotos Karel programavimo kalbos. O, senokai netgi daugiau, 81, tai prieš 30 metų. Kur irgi po labirintą slampinėdavo robotukas. Ir tokia štai programavimo kalba buvo sugalvota jam valdyti. Tuo tarpu žurplė, reiškia, buvo anksčiau, va, ketvirtais metais kažkas nepatingėjo parašyti pirmąją versiją. Tas robotukas valdomas Python kalba. Tik yra naujesnė, reiškia, žurplė NG. NG reiškia New Generation. Tarp kitko, PLE reiškia turbūt Python Learning Environment. Ar tikrai taip. Gerai. Ir iš tos aplinkos naujesnės privalumas, kad joje mažiau visokių mygtukų maišosi ir yra galimybė stebėti kintamųjų reikšmes, kaip jos keičiasi. Taip. Parsisiųsti ją galima čia kaip Windows installerį, bet jame dėja nėra tų reikšmių sekimo, kaip sakant, savybės. Tai tą savybę galima parsisiųsti iš štai šito adreso arba sutrumpinto štai tokio adreso. Taip. Ir dabar kas joje vyksta? Pabandom kokią nors paprastesnę programėlę. Išvalom tą visą savo ekraną. Galima reset paspausti arba čia tas pat... O, stop. Reikia prieš tai paspausti. Stop. Programa nutraukia darbą. Reset. Jinai sugrįžta, kaip sakant, vaizdas į pradžią. Galima tas sienas išnaikinti arba tiesiog world new. Nesaugom. Nu, 10/10 bus mūsų erdvė robotukui. Ouch. Ir programos vaizdą galima sumažinti, padidinti, kaip sakant, paspaudus Ctrl ir pasukinėjus pelės ratuką. Taip. Standartinės jos turimos komandos yra čia išvardintos. Jis gali patikrinti, į kurią pusę jis yra, tasme, ar jis pasisukęs į šiaurę, ar tenais, kur čia bus facing. Ai, tik tais tiek ir gali. Ok. Taip pat jis gali patikrinti, ar prieky yra laisva, o jeigu ne laisva, tai siena. Taip pat ar šone, dešiniai yra laisva, ar kairiai yra laisva, reiškia, yra ar nėra sienos sužinoti. Taip pat jis gali padėti arba paimti, auči, taip vadinamus akmenis. Čia kiek nori to akmenų, galima į vieną vietą, ar tai yra langelį, sukrauti. Jis gali patikrinti, ar yra atsistojęs ant akmens, ir gali akmenį paimti, arba jeigu turi, gali padėti. Dar kas patogu, jis gali atsitiktinį skaičių sugeneruoti, naudodamas roll dice funkciją. Na, standartiškai moka suktis tik tais į kairę. Bet štai čia mes aprašę funkciją, kuri tris kart pasisukdama į kairę, jį vėliai pasuka į dešinę. Gerai. Dabar įsivaizduokim, kad norim kažkokį zigzagą nueiti. Tos paslipiam. Zigzagas gali būti panašus, kaip štai čia užduotyje buvo žmonėm duota nupiešti vat, kažkokį tokį bokštą. Taip. Pradžiai pabandom nupiešti ką nors paprastesnio. Elementarius laiptus kylančius į viršų. Ir tam padarysim štai taip. Kad piešti laiptą, reikia eiti į priekį, paskui pasisukti, tada į viršų, paskui vėl pasisukti, tada vėl į šoną ir taip keliauti. Į priekį paeina komanda move. Pati pagrindinė komanda. Va, galim pažiūrėti, kaip jinai eina. Tinkšt, tinkšt, tinkšt. Valio.
Paėjo į priekį, va matot, čikšt. Ir baigėsi. Reset. Greitį padarom didesnį. Gerai, move. Turn left, pasisuks į kairę. Vėl move. Tada turn right, pasisuks į dešinę. Taip atrodys grubiai vienas laiptas. Tinkšt. Neustok, taip. Ir vėl pasiruošia piešti sekantį laiptą. Dabar čia reikia įsivaizduoti, kad daug kartų kartuojant būtent šitą fragmentą, jis čia pripieš daug laiptų. Galim pabandyti. Va, tris kartus pakartoju ir pabandom paleisti. Reset paspaudžiam. Jeigu užmiršit reset, tai tas robotukas kažkur nukeliaus. Tada galima kartais jį valdyti, man atrodo. Aučia. Va, su rodiklėm į priekį eiti, o kairė rodiklė suktis į kairę. Va, ir atvesti jį į norimą vietą. Ir paleidžiam per naują programą. Hop, hop, hop. Nupiešė tris laiptus. Galim sulėtinti biškį. Reset. Galima skritai pauzę paspausti ir po vieną komandą vykdyti. Move, turn left, move, turn right. Oi, kur čia dingo mūsų ta vykdomo eilutė? Jis atkeliavo į aprašytą komandą turn right. Ir joje dabar sukinėjimės. Baigėsi turn right, vėl grįžta tolyn tęsti programos veiksmų. Čia galim sumažinti tiesiog. Tukšt. Matysim gražiau. Turn right, tukšt, tukšt. Va. Ir programa baigėsi. Kad nereiktų kartot to pačio kodo, dažniausiai naudojami taip vadinamas kartojimo sakinys arba ciklas. Vienas iš populiariausių yra while, kas reiškia kol. Mes turim susigalvoti skaitliuką. Tarkim, skaitliuko bus, pažymėjimsim ką, mažodžia kiek. Pradžiai nulis. Reiškia, kol jokio laipto nenupiešėm, jis yra nulis. Ir dabar mes rašom taip, while k mažiau už, tarkim, 3. Tai yra, kol nenupiešėm 3 laiptų, mes enter spaudžiam ir rašom, kad k lygu k plus 1. Taip. Reiškia, toks būdas yra padidinti mūsų skaitliuką. Įsivaizduokite, kad jeigu ant pirštų skaičiuotume, tai va čia užlenkiam vis po vieną pirštą. Ir žinom, kad jau vieną kartą paeisim, tai yra vieną laiptą. Ir visos komandos, kurios bus kartojime, turi būti pastumtos į šoną. Aš čia pažymėjau ir su tab klavišu pastumiau. Taip. Na, pabandom pažiūrėti, kas gausis. Pažingsniui vykdom. Taip, čia iš pradžių susipažįsta su ta komanda, turn right. Paskui, va, skaitliukas atsiranda k lygus 0. Galim biškai padidinti. Tuomet, ką, padidina, žinos, kad dabar jau pirmą kartą paišo laiptą. Nu, paišo jį kaip ir priklauso. Ir kai baigia reiškia į dešinę, vėl sugrįžta į ciklo sakinio pradžią ir vėl tikrina sąlygą, pagal kurią kartos. Jeigu ką yra vienas, tai jis, įstačius čia vieną, bus vis dar mažiau už 3. Gerai. Toliau, reiškia, ką padidina. Paeina į priekį, pasisuka kairę, priekį, dešinę. Ką, vis dar mažiau už 3. Ir tada jisai vėl eina, vėl sukasi, vėl eina, vėl sukasi. Štai, dabar mes nupiešėm jau tokius laiptus. Ir ko tai patogu, kad mes galim tiesiog čia pakeisti skaičiuką ir mums pieš vis daugiau laiptų. Nu, tiksliau tiek, kiek nurodysim. Reset. Ir paleidžiam, pagreitinam. O kaip greit, maladėts. Nu va, taip ir piešia. Aišku, jeigu mes per daug užduosim laiptų, jis kažkada prieis liepto galą. Tiksliau ne liepto, bet savo erdvės galą. Čia 10 yra, tai gal 11 parašysime. Reset. Taip, taip, punkt. Va, matot, čia jau nebegalėjo toliau eiti. Jis sako, kažkas negerai. Atsimušiau į sieną. Štai taip, liūdnai baigėsi. Ok,
Tai mes taip nebedarysim. O dabar darysime taip, kaip buvo va čia tokioji užduotį parašyta. Padarykite aukštėjančių laiptų programą. Tam mums reikės poros gudrybių. Viena iš gudrybių yra pasidaryti dar vieną komandą. Komanda, kuri žino, kiek mes norim paeiti tiesiai. Kol kas eiti tiesiai gali tik komanda move, bet jinai eina po vieną langelį. Ir tai šiek tiek nuobodu. Jeigu čia norėtume daryti kažkokius biški kitokius laiptus, galėtume čia du kartus move parašyti. Jis gautųsi tokie plokštesni, ar kaip pasakyti, laiptai. Pabandom. Taip, skaitliukas paeina du kartus iš šono į viršų vieną kartą, paskui du kartus iš šono į viršų vieną kartą. Taip. O pas mus reikės, kad laiptų aukštis, gerai, čia buvo plotis, padarom, kad į aukštis keliautų. Dabar į aukštį bus 2, langeliai ploti 1. Nu, jeigu per greitai, galite pamažu, bet esmė tokia. Čia eina į šoną. Čia eina, eina į viršų. Čia irgi tą patį daro. Auči, kažką ne to paspaudžiau. Į viršų mums reikės vis aukštėjančių. Pasidarom komandą dev run, kuri nueis tiek žingsnių, kiek mes nurodysim. Aš čia daug neaiškindamas parašysiu. Jis sužino, kiek žingsnių reikia nueiti. Tuomet skaičiuoja. Kol dar liko žingsnių daugiau negu nulis, paeik vieną žingsnį ir tą skaitliuką sumažink vienetą. Steps minus 1. Čia tarp skliustelių pateikiamas argumentas, panašiai kaip matematikoje. Ir dabar mes galime, kur norime parašyti, oi, ne tą parašyti, jis čia jau pasiklydo vargšas, world new, no, tasme pasaulyje mes jau nieko nesaugom, bus 10/10, run, tarkim, 3, turn, left, tegu. Ir žengiam pažingsniui. Taip, susipažįsto su tom komandom programa ir dabar bandys vykdyti run. Reiškia, 3 kartus turės paeiti po žingsnį, po langelį. Paeina vieną kartą, žingsnis sumažėjo. Matot, buvo 3, dabar liko 2. Dar kartą paeina ir dar kartą. Taigi, paėjo 3 langelius ir paskui baigėsi. Toliau tęsiasi kiti veiksmai. Bet esmė, kad dabar mes galime, taip čia sustabdom, resetinam, galime naudoti ėjimui į viršų. Ta komanda run. Jeigu čia būtų 2 parašyta, jis visada pieštų 2 į viršų. Taip, čia nebereikia, ištrinam ir einam dar kartą. Čia galima būtų. Na, sustabdyti aš ištrinsiu, kad daugiau vietos atrodytų. Taip, susipažįstas su mūsų aprašytom komandom, pasiruošę skaitliuką, kiek laiptų bus, ir eina. Prieki 1, į viršų 2, pasisuka į dešinę, vėl į, reiškia, į prieki 1, pasisuka, reiškia, iš čia, žino, kad 2 laiptus, tas steps gauna reikšmę 2, ir pagal ją patikrina, kad 2 daugiau už 0, paeik, žingsnių sumažink, kad liko jau tik 1, dar daugiau yra už 0, tai dar paeik. Taip, dabar jau 0, tai nebe daugiau, 0 nebus daugiau už 0, baigėsi, pasiskai į dešinę ir čia vėl tą patį progroja. Baigėsi. O kaip padaryti, kad jie vis didėtų? Atsimint, pastebėjot, pas mus yra skaitliukas. Čia tas K, kuris nuo 0 padidėjo iki 3. Tai jis mums gali ir duoti lipimo efektą, tą tokį aukštėjimą. Resetinam, parašom štai čia K. Ir kas dabar bus? Pabandom. Reiškia, vis didėja mūsų laiptai. Pirmas aukštas vieno aukščio, antras antro, trečias trečio. Nes ką didėja tokiu iliškumu.
štai įrašyti.